Sveiki, mylėjai. Gyvenimo ritmas, bėgimas, skubėjimas, nesuvokimas, nesupratimas, abejonės, neryžtas, įvairiausių formų baimės mums niekaip nesuteikia ramybės. Nesuteikia ramybės būti čia ir dabar, būti visiškoje laisvėje, meilėje, šilumoje, harmonijoje, balanse, su savim. Mes esam labai silpni ir mumis labai stipriai įtakoja aplinka, supantis mūsų pasaulis. O šitas pasaulis nėra labai tobulas. Ir todėl mes dažniausiai priimam visą tai, kas yra tamsa, blogis, pyktis. Gyvenam kitų gyvenimus ir labai mažai dėmesio skiriame savo. Dabar pabandykime padaryti trumpą meditaciją, maldą, pabūti čia ir dabar su savim, su savo nuostabia, gražia, tyra siela, su savo kūnu. Įsitaisykit patogiai, galite sėdėti, galite atsigulti lavoną pozą, bet kad būtų patogu, kad niekur neskaudėtų, niekur nespaustų, niekur neverkštų. Ir nukreipkime savo vidinį žvilgsnį, savo vidinę akį į saulės rezginį. Skrandžio čakrą. Mūsų užduotis labai paprasta. Būti čia ir dabar. Įkvėpti ir iškvėpti. Atsiriboti nuo išorinio pasaulio. Nes šią akimirką nieko nėra. Nereikia pykti, nereikia smerkti, nereikia džiaugtis, nereikia daryti nieko. Tik tais įkvėpti ir iškvėpti. Šitoje vietoje saulės rezginėje pabandykim pamatyti šviesą, baltą šviesą. Ir dabar mes ten įkvėpiam baltą šviesą ir iškvėpiam baltą šviesą. Jeigu ateina mintis apie rūpešius, apie vyrą, žmoną, vaikus, tėvus, darbą, pasistengim jų analizuoti. Visas dėmesys į saulės rezginį ir baltą šviesą. Giliai įkvėpę ir iškvėpę. Įkvėpėm ir iškvėpėm baltą šviesą. Ir šitoje šviesoje yra meilė ir ramybė. Yra saugumas, pasitikėjimas. Savo vidiniu žvilgsniu pamatykim ir pajuskim, kuri kūno vieta, koks organas, raumuo ar kaulas šią akimirką yra labiausiai įsitempęs. Ir ten nukreipime šitą baltą šviesą. Duokime tai kūno daliai visą savo meilę, ramybę, šilumą. Išvarykime iš tos vietos skausmą
ir įsileiskim šitą šviesą. Aš įkvėpiu meilę, aš įkvėpiu ramybę. Balta šviesa apima visą pilvą, visus vidaus organus, krūtinę, kaklą. Dar labiau pasiūskime šito šviesos į dubenį, į mūsų fundamentą. Leiskim žemyn kojomis iki pat pėdų. Ir taip mes užpildom kiekvieną savo kūno ląstelę šitą nuostabią šviesą, meilę, saugumu, pasitikėjimu. Kai užpildėme savo kūną, kiekvieną savo kūno ląstelę, mes skleiskime už savo fiziologinio kūno ribų. Pamatykime, kaip jinai plinta į visą aplinką, kurioje tu esi. Lai ta šviesa, ta meilė, ta ramybė apgaubė visą tavo erdvę, kurioje tu randiesi. Jinai gali apgaubti visus tavo artimus žmonės. Visą tavo kaimą, visą tavo miestą, visą Lietuvą, visą žemę. Visą visatą. Pamatyk ir pajusk visišką savo ramybę. Tu maža dalelė visos visatos, kurioje esi labai svarbus. Esi labai svarbus todėl, kad tu esi meilėje, tu esi šilumoje. Ir dabar kaip naujai tyra ką tik gimusi siela, tu tiesiog kaip pūkelis skrendi į visišką laisvę, į visišką ramybę. Nes nėra nieko. Yra tik tai tavo nuostabi, kuris yra visiškai rami, visiškai švari. Pabūkime toj būsenai kurį laiką.
Ir dabar lėtai, lėtai mintimis grįžkime čia ir dabar. Lėtai, lėtai pilvu, krūtine, giliai, giliai įkvėpiam. Ir lėtai, lėtai, giliai iškvėpiam. Dar kartelį įkvėpiam. Ir iškvėpiam. O dabar plačiai nusišypsokim savo mielai ir sielai. Pajusk, koks dabar tu esi ramus. Pajusk, kaip dabar tau niekas neskauda. Pajusk visišką laisvę ir ramybę nuo visko. Nes tu esi dabar ir čia. Meilė, saugume ir ramybė. Ir dabar lietai galite išsiražyti, išsitampyti. Lietai atsimerkti. Ir dar kartą nusišypsoti. Padėkoti sau, kad tu leidai pabūti keletą minučių su savim visiškoje ramybėje, meilėje ir šilumoje. Ačiū labai, sėkmės visiems. Apkabinam.